Labas rytas. Na, žinot, noriu pasakyti jums naujieną, kurios ko gero dar negirdėjot, kad netgi ir 1000 km kelionė visą laiką prasideda nuo pirmo žingsnio. Ir štai mes žengėm šiandien pirmą žingsnį. Šiandien yra spalio 14 diena ir su mūsų šauniaja Komodo Varanų komanda pradedame savo vieną paskutinių tokių masinių ilgesnių kelionių šiais metais. Važiuosim senuoju geležinkeliu iki Varėnos ir atgal. Tikimės per šiandien dieną padaryti apie 120 km, beveik visi jie bus gravel takais, miško takais, bekelės takais, todėl tikrai laukia nelengva diena, bet tikėkimės, kad patirsime labai daug gražių nuotykių, emocijų, įspūdžių ir viskas bus labai gerai. Tai gero kelio mums. Na štai senoji geležinkelio stotis, o čia dar matosi trotuaras. Čia kažkada tai traukiniai važiavo šitų taku, buvo bėgiai. Ir mūsų maršrutas oficialiai prasidės nuo šitos geležinkelio stoties. Tai dabar laukiu savo kolegų, Komodo Varanų. Ir startuosim. Prie pušies. Tai labas rytas, gerbiamieji Komodo Varanai. Labas. Pasirodom. Laukiam varaninio papildymo, vienas naujokas į pirmą žygį leidžiasi. Krikštas bus. Tai tradiciškai Varanai, pradedam nuo Evaldo, kuris, kaip žinom, pats geriausias organizatorius čia iš tam tikros informacijos viešos. Tai ką linki draugam ir savo? Linkiu šiandien neišsimaudyt, nes bus tokių galimybių ir bent jau davažiuoti iki Varėnos. Pitstopo, jo, pirmo pitstopo. Dainiau? Bent pasiekti ją Varėną, suvalgyti kokią pizzą ir, aišku, turėt gerą laiką turbūt. Pizza, reikia. Pizza vakarės, išgersim. Tai, išgersim vakarės pizzą. Aš tau palinkėsiu, kad nereiktų skolintis kameros į šitą dviratį. Nes yra tik pienas ratuose ir neaišku, kokio amžiaus tas pienas. Komodo Varanų kelionėse šitas dviratis dalyvauja pirmą kartą, tai dar nėra patikrintas. Aš suskolintu. Čia irgi pirmą kartą šitas. O Giedriaus laukiam, žodžiu. Gerai. Tai sveikas, Giedriau. Labas. Va, Giedriaus bikepackingas. Matosi, kad pirmą kartą į kelionę važiuoja. Praktiškai. O ten kas maudė? Tai klausy, Giedriau, mes čia tokią tradiciją turim palinkėjimą savo ir komandos nariam prieš kelionę. Visi nuvažiuotumėm ir grįžtumėm į dviračiais. Pas tave. Pas mane. Gerai. Toks kažkoks įtartinus, reiks paragauti, jeigu ką. Pirmas pit stopas. Mano pasibaigęs galioja. Laurinas dvi dienas nevalgęs. Jė, 21 kažkada pasibaigęs. Ūsia, dinė atsiveržė, įsivaizduoju. Bet jis kažkoks jaučiutas. Kažkas blogai priveržė. Reiks paragauti tada. Čia buvo vakar toks draugelis atvažiavęs. Man atrodo, be reikalo tos padangos permontuotos vakar buvo. Tikrai būtų tieslikai geriau suėję. Pirmas pit stopas, bet jų tikrai dar bus. Sunkiu gravel maršrutu varom. Tai bijau nesusivos, kad nesusivartyčiau, bet va, Varanai, tai jau čia labai atsipalaidavę. Čia Varanų natūrali aplinka. 20 virš kilų nuvažiavę. Debiutantas va, neatsilieka. Kaip Giedriau pirma kelionė. Yra. Va, jau nuvažiuota 37 km. Giedrius šviežias, gražus, blemba, eiktų lieknas su nikeliuoto špykio apranga, blemba, čia tikrai padeda. Padeda. Kaip Evaldukai su nuomuota transporto priemonė. Puikiai. Nėra geresnių transporto priemonių nei valdiškos, jau tu kai pradėjai, tai... Taip. Aišku, užuojauta tam, kas išnuomavo, bet ką padarysi. Aš demonstruoju antrą filmą iš eilės, kad vis dėlto tam tikros inovacijos, jos veikia ir miške.
Laurynas su Dainiom į priekį išsiveržė, tiksliau mes juos užleidom, nes tysiasi gale, tai net nesmagu. Tai išleidom viškį. Čia važiuot reiks, ne? Jo. Čia netoli tas upys. Nu, Evaldas su Valdis. Nu va, labai įdomioj vietelėj. Čia vyrai man leido išsiveržti į priekį, nes pageidauja, kad pafilmuočiau. O tikrai verta pafilmuoti. Čia buvęs geležinkelio pervaža. Čia kažkoks tai upelis. Va, mano taip žirgelis atrodo. Jau po kravelio ne pirmos jaunystės šiandien. Nu, vaizdai pasakiški. Čia va, vyrai jau atvažiuoja. Pasigrožėkit. O čia va, tai tikras MTB. O, MTB, bet čia gali įvaryt gerai. Ne, žiek, nenubrauk man dviračio. Žiek, milimetrovkiam sustojau. O su valdišku varo, tai ar šiau ne MTB? Čia ekstrymas. Ekstrym. Ar gražu, vyrai? Ar čia gražu? O čia tai matosi, kad su savo dviračiu va, varosi. Nevaldiškas. Nevaldiškas? Čia įsinomavę mes. Tai gerai, Dainiau, tu čia važiavęs, tai pasakok, čia geležinkelio pervaža buvus kažkokia, ne? Buvusi. Geležinkelio ir susprogdinti. O kas čia per upė, upelis, ar čia ežeras? Varėnė. Varėnės upė. Upė. Matosi, kad čia ir žuvaut galima, jau čia visko čia rast. Ir pasitaut net galima ten, na. Aha. Nu, žiauriai gražu. Žodžiu, pasirodau, kad ir aš esu. Čia plaukia mano baidarė. Nu, aukščiau pralendė čia ir toliau. Varėna. Tai kaip jums šitą krantą reikia tystis dviračius per šoną. Kaip tai tystis? Ten šonė yra, aš tai tysiausiai atsimenu. Kaip tai tystis? Užvažiuosim? Tu tai tikrai užvažiuosi, ar tau gailo to dviračio? Ne. Trendi. Išpraustai. O, čia tai kontentas. Va, čia tai gravelio trasa. Mokyk, mielas draugė Mariau, bet nepyk, rodžiu gali. Nepyk, bet tavo Sileksas tai yra dabar ant mėsos. Nu ką, ir man reikia. Nu va. Čia koks tai, lyg vandens bokštas, lyg kažkas tai. Ten stotis sena, bet viskas suremontuota, surestauruota, kondicionieriai sudėti. Maksiminės prekės visada gerai. Nu ką, senoji Varėna ar naujoji? Senoji. Senoji Varėna. Jau tuos visus gravelius įveikėm. Važiuojam dabar į tikrą normalią Varėną pietaut, o papietavę visai kitų maršrutų jau minsim atgal į Alytų. Dabar pagrindinė dilema rast gerą kavinę. Tai. Čia tuoj prasidės reitingų paieškos, googlinimas. Negalim nuvilt Domanto Šimkaus, turim į pačią geriausią, kur nėra dienos pietų. Nu va, galima biškiai pafilmuot, nes važiuojam asfaltu. Asfaltas mūsų maršruto kol kas sudarė 0.5%. Visą laiką gravelis. Tai va, jau esam Varėnoj, tik ką buvo labai gražios vietos prie ežero, kurio senasis geležinkelis, bet vairavimo sąlygos buvo ant tiek ekstremalios, kad negalėjau nufilmuoti. Tai nieko. Atgal važiuosim jau kitume maršrutu link Perlojos, link Marcinkonių. Tai irgi pafilmuosim. O dabar keliaujam pietų. Mes jau Varėnų. Nu va, Varėniukė. Giedrius pirmą kartą įveikęs pusę kelio, jaučiasi neblogai. Evaldas jau apie varanavimą galvoja. Žodžiu, grilinsim, grill. O paskui vakare grilinsim, o čia reiks nusiaugt bazę. Nu, Komodo varanai savo stiliui apšilė jau po visų pertraukų gerai, neblogai minasi.
ten, jeigu matosi va vyrukai, Dainius mūsų vedlys rodo kelią. Žodžiu, važiuojam namo, laukia sutiktuvės, grill ir visi kiti reikalai. Nu kažkoks tiltelis, bet jau aš neužvažiuosiu filmuodamas, tai pažiūrėjau, biškį parodysim, kaip jūs čia vyrai. Nu, aš užsivarysiu, ko gero. Tikiuosi, vyrai nesikeiks, nes labai kontentą gadina. Nes aš tai niekada to nedarau, pabrėžiu, niekada. O, va, kaip gražu. Kokia čia upė, vyrai? Merkys. Merkė. Bet merkys gerai čia užmirkęs, platus. Pamirkęs toks? Patvinęs. Žodžiu, tik su dviračiu, tik tai būdamas Komodo varanų klube, tu gali tokius vaizdus pamatyti. Ir jeigu esi Komodo varanų klube, tai nesvarbu ar spalio vidurys, ar rugpjūtis, va toks oras bus visą laiką. Nesminam kartą į metus. Firma garantuoja, žinokit. Minam trasą Olita varanai. Olita varanai. Vandens daug. Žodžiu, tik su dviračiu, tik tai būdamas Komodo varanų klube, tu gali tokius vaizdus pamatyti. Ir jeigu esi Komodo varanų klube, tai nesvarbu spalio vidurys ar rugpjūtis, o to sarum. Nesminam kartą į metus. Firma garantuoja, žinokit. Minam prasą Olita. Pasiūlės buvo atsukyba? Pasiūlės į dešinę suktelį. Nu va, įvažiavom į mūsų gimtą į Alytų. Įveiktas 100 km, iš kurių 97% buvo bekelės. Dabar visi greitai namo, greitai pastatom dviračius į garažus ir šį vakarą dar mūsų kelionė nesibaigia. Keliausim pas mūsų klubietį Giedrių ir aptarsim, kas buvo lengva, kas sunku, kas pasisekė, kas ne. Žodžiu, dar bus šiek tiek tęsinį. Nu tai vyrai, paskutinis žodis. Visi grįžom į pradinį tašką. Giedriui pritrūko kelių metrų. Jis nusuko namo, bet ruoš stalą. Tai ką, vyrukai? Aptarsim įspūdžius. Kaip rezumuojam šito sezono uždarymą ir šitą sezoną, kaip vertinam? Tikėkimės, kad dar vienas ir dar vienas uždarymas bus. Jo, sezoną vertinam palankiai, aplankyta, nepabijokim to žodžio, ne viena šalis, ne viena valstybė. Ir įsukta nemažai kilometrų. Bet gražiausia pas mus Lietuvoje. Jo. Oras geras, nuotaikos geros. Skrandžiai paruošti vakarui. Laukiam. Šiandien vakare vegetariško barbekiu šou bus. Lauksim. Iki kitų susitikimų. Čiau. Čiau.